Sveiki, bičiuliai. Šiandien su kolega nusprendėm po darbų atvažiuoti prie upės, pabandyti laimę, pagaudyti upėtakį. Tai vat, susidėjom meškeres, atvarėm, šiek tiek vėsoka braidimui, bet ką padarysi. Tai vat, bandysim šiandien ieškoti upėtakių. Kažkur prie kelmų, kažkur prie ramumų. Tai vat. Ką? Bandom, ne? Su spiningais. Pabandžiau čionais, tada čia, už kelmo, palitos medžius, na kol kas nieko, eisim tolyn upę, gal rasim kur sėdi aktyvus upėtakis. Štai tokios blizgutės žvejoju, čia kažkur 3-4 gramai, štai upė yra tikrai neblogai pasiteisinęs.
kažkas įtartinai blizga, man atrodo čia wobleris kažkoks medija paliktas ties viduriu kadrą. Prieisim, pažiūrėsim ar šarčiau. Jo, wobleris visai neblogas dar paliktas. Šiandien aš irgi jau vieną blizgutę nutraukiu. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki. Pamojuosiu.